Ама дена. Не се чада бе. Те ще дара си пред циркай. Nėra, tai tvora yra, yra apdirta, uždarytas įėjimas buvo. Jūs atidarėt? Taip. O kur, kur jūs patekote į teritoriją? O ten, kur ir jūs? Tai jūs irgi vadinos atidarėt? Mes? Taip, atidarėt tvorą, tai kaip kitai. Buvo atidaryta, pažiūrėkit, kiek čia žmonių. Nebuvo atidaryta, negali. Negali būti atidaryta. Negalim nečia būtis? Ir žinai, jeigu jums čia kas nors atsitiktų ant to atrakcijono? Nu, man būtų blogai. Blogai būtų. Bet reikia užkardyti su to. Nereikia nieko. Užkardyti. Tai ką, mes čia būtent negalim? Turi kisnės dokumentus. Aš? Taip. Aišku, turiu. Prašom. Ir kas bus? Pateikite dokumentus. Sprogmenį nevažiuosit? O taigi tenai 32 nuvažiavęs. Kur gyvenat? Jei ten vietoje. Čia visi iš Vilniaus atvykdavo? Supratau, jūs maršrūtė. Tai ką, reikia su mumis, praeikite tada iki komisariato. Ilgam? Jau nežinau. Jis nejaukaukė? Tik su mumis visi. Tik fotkį norėjau pasidėti. Nu, to fotkį gali brangiai pinučio. Tas tas tokia nuotrauka. Ar kiek kas? Thank you.